sakyčiau, viskas kyla iš nepažinojimo, iš nežinojimo. Didžiąją dalimi aš kažkaip galvočiau, kad didelis blogis yra tai, kad mes nesusipažinę esame. Apie ką mes kalbam? Jeigu tik idėjų lygmenį, ane, tai tada tas mūšis būna teorinis. Tai reikia iš tų idėjų lygmenų, va ten, kur gali būti pasipriešinimai, iš nepažinimo arba ten kovos, pereiti prie labai konkrečių situacijų. Kas aš esu iš bažnyčios pusės? Aš esu kunigas, ten ką žinau, kaip aš kalbu, aš turiu savo istoriją. Ir aš, o kas tu esi? Aš esu LGBT, ten ką žinau, grupelės narys, ten labai aktyvus gynėjas teisų, reiškia, LGBT žmonių. Super, gal gali papasakoti savo istoriją, kodėl, kaip, kokios tavo idėjos, kokios vertybės. Ir kai mes taip pradedam kalbėti, mes tikrai atrasim daug daugiau sąsajų negu skirtumų. Aš manau, kad... Ką turėjau omenyje? Ar jūs negalvojate? Aš manau, kad tokių dalykų iš vis negali. Aš iš viso nesuprantu, ką turėjau. Nu tikrai ne. Ką turėjau omenyje? Aš ne prieš juos, bet... Sveiki visi Start FM radijo klausytojai, su jumis Universiteto LGBT plus grupės laida Aš ne prieš juos, bet. Šiandien naujausiame mūsų laidos epizode svečiuojasi Vilniaus universiteto kapelionas Eugenijus Puzynė. Sveiki. Sveiki visi ir visos. Ir eteryje taip pat esu aš, Ada, ir mano kolegė Rūta. Sveiki. Taigi, gal pradėsime šiek tiek nuo susipažinimo su jumis. Manau, kad dauguma Vilniaus universiteto studentų jau vis dėlto jūs bent kažkiek pažįsta, bet vis tiek, tai pirmas toks klausimas jums būtų, kaip jūs nusprendėte tapti kunigu? Ar jūs pajautėte nuo pat pradžių tokį pašaukimą, ar turėjote ilgiau apgalvoti, ar kilo kažkokių abejonių dėl tokio kelio? Labai įdomus klausimas ir visą laiką dažnai užduodamas, kažkur susipažįsti su žmonėmis, o kaip jūs tapote kunigu ir taip toliau. Nu, visa istorija, kaip kiekvienas iš mūsų matyt, galėtų papasakoti, kaip pasirinko ten vieną ar kitą specialybę, kaip svarstė, kaip dvejojo, kokia buvo kelionė. Aš sakyčiau, kad viskas man prasidėjo labai anksti. Aš kokiu jau 6 metų turėjau labai stiprų potraukį eiti į bažnyčią ir jisai man iki šiol protų net nepaaiškinamas. Ten, kur aš augo, aš esu klaipėdietis ir kaip tik tais laikais, reiškia, pradėjo statyti naują bažnyčią mikrorajone, kur gyvenau ir man tiesiog neišpasakytas kažkoks noras buvo tenai eiti. Traukte traukė, nepaaiškinau. Taip po trupučiuką aš kažkaip ten bandžiau vis pabėgti iš kiemo, neleisdavo tėvai išeiti, tai aš vieną kartą nusprendžiau tokį didelį big žygį savo gyvenimo atlikti, pereiti per gatvę ir nueiti į bažnyčią. Tai ten tokia labai įdomi ir graži istorija. Ėjau per tokį lauką, o ten buvo visokių dobių prikasta, medžiams sodinti, nes toks naujas rajonas pakankamai. Ir kažkaip aš ten užsižaidžiau prie vienos iš tų dobių šmokštį ir kai kritau į tą duobės pilną molio ir vandens, vos neprigėriau 6 metų piplys ir taip per vidurį einant į bažnyčią išlipęs pamačiau, kad ko gero jau man čia nelabai pavyks. Tai tada grįžau namo prie kampo verkdamas, stovėjau, o dabar man jau duos velnių namuose pabarsą ir tai, kad kiemą palikau, iš kur neturėjau išeiti ir kad šiaip visas išsimurzinęs. Ir tada taip pasikalbėjom, ramiai ten su mama atrado mane, draugo brolis parvedė namo ir sako, kodėl tu ten nejai? Sakau, kad noriu, bažnyčią norėjau. Tai nuo to karto kažkaip labai gražiai paprašė mama pirmo aukšto kaimynės, kad mane nusivestų kartu, nes naivaikščiodavo į pamaldas. Tai su tam amžinatilsi kaimynė, Kleopa, kuri jau yra mirusi. Aš pradėjau nuo 6 metų kažkur vaikščioti bažnyčią. Ir man buvo ten, wow, stebuklingas kažkoks pasaulis. Ir aš ten vis po truputį pradėjau patarnauti mišom ir taip toliau ir panašiai. Paskui... Ką žinau, gal toks pirmas, antras, reiškia, ryškus įspūdis, aš jau buvau paauglys. Nes kai vaikas tu nelabai susimastai tokiam pasauliui, kažkokiam svajonių galbūt gyveni, nesupranti asmeniškai. Ir aš atsimenu vieną pamokslą, kuningas sakė per mišes, ir sakė, kad Dievas kalba. Ir visą laiką tą patį šneka, ten kunigai Dievas kalba, ta. Ir man kažkaip kaip paaugliui toks nesąmonė, aš niekad nesugirdėjęs, kad Dievas kalba, apie ką čia jis turi mintį. Ir aš atsimenu, turėjau tokios drąsos su kokio, atėjau pas kleboną ir paklausiau, ką jūs turėjot mintyje, kaip tas Dievas kalba.
Ir jisai sako, tu nori išgirsti, kaip Dievas kalba? Of course, paaugliui, duok challenge. Labai noriu, sako, bet žiūrėk, sako, tu aš tau papasakosiu, kaip tu meldies papasakok. Jis sako, nu taip, kaip ir išmokė per pirmą komuniją, tėve mūsų, sveika Marija, tu. Bet sako, žiūrėk, jeigu dabar tu man visą laiką kalbėtum, ir paskui paklaustum, ar klebonas moka kalbėti. Numatyt, kad nemoka, nes tu net neleidai jam įsiterpti. Sako, tai lygiai taip pat su Dievu. Mes daug šnekam, bet nesiklausom, dėl to ir negirdim. Man labai patiko. Ir sako, žiūrėk, duodu tau raktus bažnyčios, dabar po kiekvienų mišių, jeigu nori, pasilik pusę valandos valandėlę tiesiog pabūti tylo ir klausytis. Ir kažkaip man tai buvo labai gili ir graži patirtis. Po truputį pradėjau klausyt tos tylos ir supratau, kad kažkas tai tokio labai tikro vyksta širdyje. Kažkoks jaučiasi ryšys. Ir tada aš labai buvau laimingas. Atsimenu, paskui perbėgau pas klebonas, sakau, supratau, Dievas tikrai yra ir tikrai kalba. Tai man tie tokie fragmentai mažučiai kažkaip labai buvo stiprus pasirinkimo kelionėje, reiškia, būti kunigu. Paskui, aišku, gyvenimas visiškai kitaip susiklostė. Aš kažkur apie 16 gyvenimo metus įstojau konservatoriją Klaipėdos Stasio Šimkaus ir prasidėjo gražusis menininko gyvenimas su visais boheminiais nuotykiais. Tai aš jau nuo bažnyčios tolau. Paskui atvykau čia studijuoti muzikos ir teatro akademiją Vilniuje, choro dirigavimo ir dainavimo, ir kažkur pirmo kurso pabaigoje man vėl labai ryškiai iškilo tas klausimas. Ir aš kažkaip apsisprendžiau, kad vis tik tai matau prasme, kad mano gyvenimas jau nuo pat mažumės buvo kažkur va ten kviečiamas į tą pusę ir apsisprendžiau stoti pas jėzuitus. Tai va tokia va istorija pašaukimo. Ar buvo visokių dvejonių tikrai garantuotai? Dieve, visada. Bet kažkaip visi labai graži istorija. Ja, tai mano su dvejonėm, kaip kiekvienam pasirinkime ir mum, ar į teisingą vietą įstojom. Tai toks bendras. O jūs šiuo metu esate Vilniaus universiteto kapelionas. Tai kokios yra šios pozicijos pareigos, gal susiduria su kokiais nors sunkumais, nes pavyzdžiui, aš tiesą pasakius čia, Pirmą kartą apie to, sužinojau, kad Vilniaus universitetas turi tokį dalyką kaip kapelioną ir ruošdamasi laidai. Tai būtų įdomu sužinoti. Taip, ir iš tikrųjų yra didelis iššūkis visada būti žinomiem arba kad išgirstų, tai matyt reikia daugiau stengtis ir man, ir mano komandai, bet visi jūs puikiai žinot, kad kas studijuoti universitete, kad universitetas kažkada buvo įkurtas jėzuitų ordino, ar ne? Tai aš ir esu to ordino dar atstovas ir narys, gyvas jėzuitas, ne tik tai Skarga, kuris kažkada ten kalbėjo ir buvo žymus rektorius, ar ne, bet ir vis dar yra ta tradicija, kad prašo jėzuitų arba pakviečia jėzuitus užsiimti taip vadinamą universiteto sielovadą. Ta žodis sielovada daugam šiek tiek toks mistiškas. Ką tai reiškia universiteto sielovada? Pažodžiui, kalbant, tai būtų kažkaip rūpinimasis sielom arba rūpinimasis dvasiniu gyvenimu bendruomenės narių. Ir yra bažnyčia Šventų Jonų, kur, aišku, daugelis ją labiausiai prisimena tada, kai diplomų teikimo, reiškia, būna ceremonija, ateina, o, kaip faina ten vyksta. Arba paskui kažkas su mano, pavyzdžiui, iš universiteto studentų santokos sakramentą priimto, tada dar artimiau susiduria su kapelionu ir kitais jėzuitais, sako, o, mes čia diplomą, reiškia, gavome šito bažnyčio, mes norim čia ir susituokti. Žinoma, tai dėl to ir esame čia, kad jums patarnauti ir tuos visus dvasinius dalykus padėti. Na kaip, yra ta tradicija jėzuitiška ir yra ta tasa, kad, aišku, buvo sovietmetis, buvo tie visi sunkus laikai, kada bažnyčia negalėjo veikti taip atvirai ar ne, bet po to, kai atgavome nepriklausomybę, tuo pačiu buvo klausimas, ką darome su Šventų Jonų bažnyčia. Ir tada, reiškia, kaip teisės testinumo principų, vis tiek tai yra universiteto ansamblis, bet tai yra pirmoji ir pirmiausioji parapinė Vilniaus miesto bažnyčia. Tai jinai irgi arkiviskupijai priklauso. Bet toliau taip susitarė universiteto valdžia ir arkiviskupija, kad šita bažnyčia ir toliau lieka universiteto žinioje, bet jinai taip pat lieka atvira sielovadai. Tai reiškia kažkokiam dvasiniam patarnavimam, poreikiam, reiškia paties universiteto ir jo bendruomenės.
Tai taip ir yra kapelionas, kuris visą laiką prieš mane buvo jau keletą, daug kapelionų, kurie dirbdavo karts nuo karto visą laiką kažkokią vieną kitą pasiūlymą pateikdami dvasinį. Kokie iššūkiai? Iššūkiai, bet kaip jūs sakot, aš nežinau, kad tiek daug yra mūsų studentų Vilniaus universitete, tiek fakultetų, gal tiems, kuriems labai aktualu, jie pasidomi ir atranda. Bet galbūt didžiai daugumai net nepažįstama. Ir man gaila, kad ko gero negali pasinaudoti tiesiog tom galimybėm, kurios yra atviros. Ateit pasikalbėti, pasiklausti, galbūt kyla kažkokie religiniai klausimai apie Dievą, apie tikėjimą. Tai va ta komunikacija ir sklaida, matyti, yra iššūkis. Na, toliau gal galėtumėm taip teoriškai mąstyti įvairovę, ar ne? Universitetas dabar eina taip pat įvairovės keliu, kad mes kuo daugiau visi skirtingi žmonės su skirtingom pažiūrom jaustumės laisvi ir galėtumėm nusiekti to tikslo, kurį teikia universitetas, ne, studijuoti, gilinti žinias. Klausimas, kaip su kitom religijom, ar jos turi kapelioną, reiškia. Dar kol kas tokio poreikio lyg ir neatsirado, bet jeigu atsirastų, manau, visai galima kalbėti, kad tos bendruomenės kažkokiu būdu kalbėtųsi su vadovybe. Nors iš savo pozicijos aš vis laiką sakau, kad esu labai atviras priimti ir kalbėtis, nežiūrint nei į skirtingas religijas, nei į skirtingas pažiūras, jeigu norim kalbėtis. O paskui galbūt aš galiu profesionaliau nukreipti, ką žinau, ten, kur žmonėm galėtų padėti jau jų religijos arba jų tikėjimo, koks atstovas vis tiek ryšius tos visus turi. Tai taip, maždaug. Jo, būtent kalbant apie skirtingas tikėjimus, skirtingas pažiūras, kokia jūsų nuomonė yra Vilniaus universiteto atmosfera, tokia tolerancijos atžvilgiu? Ar yra labai priimtina tokie skirtingi požiūriai, ar kažkas dar būtų galima geriau padaryti? Visą laiką galvoju, kad nuolatos galima geriau padaryti ir tas geriau visada yra kažkas, kas prieš mus ir negali būti padaromas be pokalbio, be kalbėjimosi, be kažkokio išgirdimo, įsiklausimo į vieni kitų poreikį. Man atrodo, kad mūsų universitetas yra pakankamai atviras ir jis eina labai drąsiai tuo atvirumo keliu. Aš pats kaip kapelionas priklausau bendruomenės vystymo skyriui. Ir ten visos lygių galimybių, reiškia, programa dabar nauja, reiškia, ruošiama, jau priimta, patvirtinta. Ieškome taip pat, kaip žmonėms su negale padėti labiau integruotis. Ir visos grupės, visi klausimai, kad nebūtų diskriminacijos jokiais pagrindais, nei religiniais, nei moraliniais, nei pažiūrų ir taip toliau. Visa šita etika, sakyčiau, vertybinė, jinai jau yra universitete. Ar jinai visur sėkminga, ar pasitaiko kažkokiu sunkumu, aš manau, kad tai yra pagalbos linija, ar ne, kartais tie, kas yra atsakingi, sulaukia įvairių tokių, reiškia, pranešimų, jeigu kažkur perspaudžiam, arba kažkas vyksta, sakykime, neteisingai, čia galima kalbėtis. Ir aš manau, mūsų sąmoningumas visos universiteto bendruomenės yra labai svarbus. Dar čia prie šito klausimo pridėčiau, man pats žodis tolerancija yra per mažas. Man jis yra nepakankamas, nes iš lotynų kalbos tolerare reiškia tik tai pakęsti. Aš manau, mes galim žymiai daugiau. Mes nenorim vieni kitų pakęsti, bet mes norim vieni kitus gerbti. O tai reiškia pažinti, susipažinti, priimti, ką žinau, ir bandyti bendrai kartu bendram tam tikslui susikurti, kas yra universitetas ir kam jis yra skirtas. Ugdyti žmogui, kad visapusiškas žmogus išeitų. Tai aš sakyčiau, nuo tolerancijos reikia dar daugiau, iki tikros pagarbos eiti. Čia būtų mano toks moto. Tikrai nereiktų pasitenkinti vien toleranciją. Taip. Taip pat norėjom paklausti apie Vilniaus universitete esančią sielovados grupę. Tai ar joje gali dalyvauti ir LGBT plus žmonės? Iš to klausimo aš šiek tiek supratau, kad nėra dar iki galo suvokta, kas ta sielovados grupė, tai vat man yra proga trupučiuką išsamiau papasakoti. Kaip pasakyti, pati sielovada turi tokį labai platų, kaip čia pasakyti, spektrą. Pirmiausia yra Šventų Jonų bažnyčia. Ir yra bendruomenė, yra didelė, nemaža dalis universiteto bendruomenės, dėstytojai, buvę dėstytojai, emeritai, studentai, alumnai, kurie ateina tiesiog į pamaldas, kurios ten vyksta. Ir visa šita bendruomenė Šventų Jonų bažnyčios, jinai yra labai plati, labai įvairi ir ten vyksta labai daug visokios veiklos.
praktiškai, kai dabar net nu, karantinas šiek tiek apstojo viskas, bet būdavo kiekvieną paprastą dieną, antradienį, trečiadienį, ketvirtadienį, vakarais įvairios grupelės, Biblijos, mamos, kurios meldžiasi už vaikus, ruošimasis pirmai komunijai, sutvirtinimo sakramentui, ten kažkokios dvasinės pratybos švento Ignaco Lojolos, irgi galimybė. Ir tikrai niekada nesugirdėjęs, kad kas nors būtų atstumtas dėl vienokio arba kitokio požiūrio, niekaip. Šita bažnyčia yra labai atvira, reiškia, šventų Jonų, tą galim paklausti visų miestiečių ir visi žino, kad jeigu ateini Jonų bažnyčia, ten yra labai visi priimami šiltai. Reiškia, daug kas sako, pavyzdžiui, kaip ten, reiškia, tie vaikučiai triukšmauja, laksto per mišęs, ten pyksta, galbūt močiutės kažkokas, ane, toks stereotipinis. Pas mus vaikučiai laksto kaip autostradoj. Ir tai yra pats didžiausias džiaugsmas. Labai daug jaunų šeimų. Ir toks ten šurmulynas per mišęs, kurio labai išsilgom dabar per karantiną. Tai, sakykim, visa veikla, kokia vyksta bažnyčioje, paauglių grupelė, jaunimo grupelė. Ir paskui dar kitas lygmo grinai universiteto sielovada. Tai va čia aš kaip kapelionas, man šitą atsakomybę tenka. Ir tam, kad aš nebūčiau vienas, aš paprašiau kelių aktyvesnių bendruomenės narių, kad jie ateitų į komandą ir padėtų man tą sielovadą vykdyti. Grinai, įvairias programas kurti, kažką pasiūlyti studentam, dėstytojam, darbuotojam, nes sielovadą aš matau ne tik kaip studentai, visą bendruomenę. Pradedant, ką žinau, nuo būdinčiosios arba lytojos, kuri universitete ar ne, dirba ir kur labai yra svarbu jos indėlis, kad galėtumėm visi kiti. Ir baigiant ant dėstytojais profesoriais ir studentais ir visais. Tai toj grupėje mes esame šiuo metu kol kas aštuoniese, bet dar du nauji žmonės ateis, tai bus dešimtukas. Labai kieta komanda. Tai ten tokių įvairių žmonių yra dėstytojas vienas teisės fakulteto, dabar ateis dar dėstytojas iš filologijos fakulteto, tada yra baigusi universitetą alumnų, kurie ir filosofijos studijas baigė, yra dar šiuo metu du medicinos studentai, kurie prisijungia ir dalyvauja šitoj grupėje, tada yra vienas klierikas jezuitas ir aš, mes dviesiai jezuitai, ir viena moteris, kuri atvykusi iš JAV yra Rūta, kuri yra komandos koordinatorė, tai irgi visai mielai įsitraukė mūsų jaunų bendruomenės, kur Rūta ateikė padėti mums universiteto sielovadą. Tai tokia labai mišri grupelė ir mes, pavyzdžiui, vat, kaip tas renginys Jameso Martino, tai mes visą laiką susitinkam, posėdžiaujam ir pasiplanuojam, kokias mes veiklas galim ir pasiūlyti universitetui, studentam ir bandom kažkaip komunikuoti. Tai ta yra sielovados grupė. Ir patikinu, kad ką žinau, aš tikrai neklausiu žmogaus, reiškia, koks yra tavo privatus gyvenimas ir ką tu, ne tas, jeigu tu jautiesi, kad tu nori šitai misijai tarnauti universitete, kažkaip skleisti tikėjimą, skleisti priėmimą, dialogą, tai prašau, yra tavo vieta ir aš kažkaip tikrai neturiu tų kriterijų kažkokių, kad čia atstumti ar ką žinau, net jeigu būtų LGBT plus žmogus, aš labai čiaukčiausi, taip pat sakyčiau, darai programas dabar kokias, nors Biblijos darom, kūriam, kad galėtų LGBT grupelę tikinčiųjų, pavyzdžiui, tiem, kam svarbu tikėjimas ar kažką, kad jie galėtų aukti. Aš labai norėčiau, kad, pavyzdžiui, universitete irgi atsirastų tikinčių LGBT žmonių, arba jeigu jie norėtų ieškoti ir kelti klausimus į kažkokią tokią pažinimo grupelę, pokalbių grupelę. Nes aš manau, tas supriešinimas jis yra dirbtinis. Kažkoks stereotipais masto. Kartais bažnyčio žmonės tik stereotipiškai galėtų žiūrėti ne, į LGBT grupelę arba LGBT grupelę galvot, kad čia viskas uždaryta. Bet taip nėra. Taip nėra. Reikia pažinti vienas kitą. Tai aš labai už tai. Taip, tikrai galima pasibėti tą susipriešinimą. Tai manau, kad daug kas iš VU studentų, kurie priklauso LGBT bendruomenį, gali net nesusimastyti, kad jie yra laukiami. Tokiai. Tai labai smagu, kad tokia atvira grupelė yra iš tikrųjų. Tai mes norėtume tada išeiti dabar į muzikinę pertrauką ir po jos tada dar daugiau pasikalbėsime apie būtent tą bažnyčios santykį su LGBT bendruomenė. Taigi, čia universiteto LGBT plus grupės laida Aš ne prieš juos, bet jūs klausotės Tait FM radijo ir trumpam išeinam į muzikinę pauzę, po kurios grįšime atgal į eterį. Prieš grįždami į pokalbį norėjome padėkoti visiems mūsų rėmėjams. Ačiū, kad ir šiais sunkiais laikais prisidedate prie universiteto LGBT plus grupės augimo. Jeigu ir jūs norite mus paremti,
Tą galite padaryti skirdami 1,2% gyventojų pajamų mokesčio arba Patreon svetainėje. Dar kartą ačiū už jūsų paramą. Taigi, jūs klausotės laidos Aš ne prieš juos, bet ir dabar mes tęsime pokalbį su Vilniaus universiteto kapelionu Eugeniju Puzyne. Išėjimą į muzikinę pauzę minėjot, kad rengėt pokalbį su kunigu jėzuitu James Martin. Negirdėsiams apie renginį, tai balandžio 9 dieną VU kapeliono Facebook'o paskyroje vyko gyva pokalbė su jėzuitu kunigu James Martin transliacija, kurios metu jis pasakoja apie savo patirtį įgytą tarnystėje su LGBT plus žmonėmis, taip pat apie bažnyčios ir LGBT plus asmenų santykį ir to santykio gerdimą, tiltų tiesimą tarp bažnyčios institucijos ir LGBT plus bendruomenės. Tai norintiems išgirsti šį pokalbį laidos YouTube įrašo aprašymą, rasite nuorodą į pačio renginio įrašą, kurį taip pat galite rasti į VU kapeliono Facebook'o paskyrą. Kokias mintis išsinešite iš šio renginio, nes tiesą pasakius, net man klausantis buvo įdomu ir pakankamai malonu išgirsti jo mintis. Tai. Nu, aš labai vertinu, pirmiausiai, kai aš jaunesnis jėzuitas, ane, jis jau daug daugiau patyręs ir ne tik jisai su LGBT klausimu dirbęs įvairiose, žinot, kad jėzuitų formavimas, reiškia, mūsų vienuolio, ar ne, jis yra pakankamai ilgas ir labai visapusiškas. Įvairiose misijose pabūnam, įvairiose šalyse, tai visada tą labai vertinu. Čia negeriant, kaip sakant, mūsų ordino, bet tiesiog didelė dovana. Aš lygiai taip pat studijavęs skirtingose šalyse ir tu daug daugiau pamatai dalykų, ir esi daug atviresnis pamatyti įvairius aspektus tikrovės. Tai man, kaip jėzuitui jaunesnam, buvo labai svarbu išgirsti jo patirtį. Ir toks akcentas ir buvo, kad jisai pasidalintų savo patirtimi iš to taško. Mane labai palietė jo patirtis. Kai jisai papasakojo, kodėl jisai pradėjo ir kaip jisai pradėjo dirbti su LGBT žmonėmis. Po to įvykio, ar ne, kai buvo išaudyta tam naktiniam klube žmonės, reiškia LGBT žmonės, ir jis sukretė tą tylą, ir kad nieks nenori kalbėti apie tai, kad, reiškia, paminėjo, nors buvo vienas iš didžiausių susišaudimų, tada jisai suvokė, kad ta tyla nėra gera, kad reikia pradėti kažką kalbėti, garsinti ir pradėti susitikti su žmonėmis. Ir nu, tikrai jis apie 20 metų jau dirba ir ten New York'e puikiausią parapiją turi, kur reiškia LGBT žmonės tiesiog, aš nežinau, visai savo talentais dalinės, o dažniausiai reiškia LGBT žmonės, kiek aš pats palydžiu į žmonės, lygiai kaip kunigas ir išpažintyje ir pokalbiuose, yra labai gabus, labai be galo jautrus, su daug skaudžių galbūt patirčių ir taip toliau, mes žinom, kad tai nėra lengva, tas visas tapatumo klausimas ir visa kita, bet man atrodo, kad čia yra kažkas labai gražaus. Žmonės su šitais klausimais turi labai gilių patirčių ir tapatybės ieškojimo ir priėmimo ir atmetimo ir taip toliau, bet tada jie ieško giliam labai lygmenį. Ir turi dovanų daug. Visokiausių, ką mes ten pasižiūrėkim vieną istoriją, ne meno, ir pasižiūrėkim, jeigu reikėtų ten padaryti kažkokią, aš manau, yra padarę, kas yra LGBT žmonės, kas galėtų būti. Ne? Labai daug menininkų ir labai daug kūrybingų žmonių. Tai kažkaip yra knygos netgi išleistos, kur išvardinama taip. Taip, taip, aš visą laiką prisimenu muzikos literatūrą studijuodamas ir taip toliau, ir kitais meno dalykais domėdamasis. Taip. Kaip pasakyti, džiugu, kad pas tėvą Džeimsą Martiną nu, veikia tą gražiai sistema, kaip jisai dirba. Ir norėjusi išgirsti, ką jisai, nu, ką nori mums papasakoti. Galbūt, aišku, formatas trupučiuką per mažas, negali visų klausimų paliesti ir tokios net kritikos buvo, bet esminė žinutė, kurią jis pasakė, aš manau, buvo suvokiama, kad reikia nebijoti ir pirmiausia girdėti, išeiti, klausytis ir susitikti iš tikrųjų. Ir pamatyti, kas yra gražaus, kas yra pozityvaus ir tai padrasinti. Man labai jautru buvo, kai kurie tokie momentai, pavyzdžiui, jo patarimas visą laiką, kaip čia pasakyti, asmeniškai sutikti. Ne vien kažkokiam idėjom vadovautis ar kažką, kad čia vien tik tai
idėjos, čia ką žinau, ten tokia idėja viena mintis, ten tokia idėja kita, ir mes tik pagal idėją susidarom, bet nesusitinkam gyvi žmonės. Geriausia sielovada, kai tu akis į akį susitinki, kai tu pamatai, kad prieš tave yra pasaulis visas, su visom patirtim, ir kada tu daliniesi ir priemi kito, kaip sakant, ką jisai dalinasi gyvenimą, tada tu gali pradėti kažkokius statyti tiltus. Tai tas man patiko. Labai buvo labai gražu taip pat, kada jisai, pavyzdžiui, atsakė į klausimą, ne, kaip tėvai turi elgtis, ar ne? Kaip mama, pavyzdžiui, turi elgtis. Jis taip gražiai tą atsakė, ko mums trūksta. Ne kažką nuteis, išgirs, priim, klausykis, negalvo, kad tu esi kalta ar kad kažkas kaltas. O tokie mažučiai, paprastučiai patarimai, bet jie man pasirodė tokie pilni žmogiškumo ir labai tokio praktiškumo. Taip, nepanikuokit, viskas ok, priimkit pirmiausiai, mylėkit. Arba, pavyzdžiui, taip, kaip jisai kalbėjo apie Kristų, paėmė tas tris vietas iš Evangelijos, nu, ir parodė, kad Dievui, ne, Kristui, jam nebuvo, kaip pasakyti, ribų kažkokių, jis nenubrėždavo kažkokią liniją, už kurios jis neitų sutikti žmogaus. Ir jisai sako, eidavo ir į tuos paribius ir parodo, reiškia, skirtingus epizodus, ar ne, ten Samarietė, ten Zachiejus užlipęs medį, kad Dievas arba Kristus šiuo atveju, ar ne, nu, nori ateiti prie žmogaus ir jisai eina. Kur jisai bebūtų, tai man va tokios vilties suteikia ir duoda tas gairės, kad jeigu tu nori būti Kristaus sekėjas, tu irgi turi eiti ir nebijoti eiti susitikti žmogų pirmą. Tai kažkaip labai gražu. Žinot, kas dar labai buvo man gražu, akcentas jo. Ten akcentavo, turbūt, kai jis visą laiką puolamas, ten susirenka ten prieštaraujančių grupės ir iš tos pačios bendruomenės, kurie kitaip masto. Jis sako, bet į visus reikia su meilė, niekada į puolimą neatsakyti puolimu. Nes tada tu eini tą patį, kaip pasakyti, ratą. Ir tu niekad neišeisi. Priimk ramiai. Gali, kad žmogus nepatinka, turi savo priežasčių, turi savo baimių, bet reaguoti visą laiką pagarbiai, reaguoti visą laiką ramiai. Ir man atrodo, jis labai aiškiai gyventina tą, nežiūrint visos, kaip čia pasakyti, daug bjaurių dalykų, kur rašo apie jį, ten puola, kad jisai ten eretikas ar blogas kunigas, ten galbūt galim diskutuoti, galbūt vienas kitas jo teiginys drąsesnis dar reikės šiek tiek laiko, ar ne, ir visai net ir bažnytinai bendruomenė, bet čia yra kvietimas diskusijai. Ir tada, ar mes jau kovojam, ar mes kaip tik tai pasakom ir diskutuojam, man atrodo, jisai išlaiko tą ramybę. Tai man labai tas imponavo. Kaip jūs ir minėjote, kad kunigas Maiton sakė, kad tyla yra labai ta pavojinga tokia, tai iš tikrųjų čia viena iš tokių LGBT bendruomenėje populiarių frazių yra, kad tyla lygų mirtis. Tai iš tikrųjų man labai, labai patinka šitas požiūris. Tai dar norėčiau paklausti, kad jūs ir pats neseniai dalyvavote rubrikoje Klausk jėzuitą, kuriame buvo kalbama būtent apie LGBT plus ir bažnyčią. Tai norėčiau paklausti, kas jūs pastumėjo kalbėti tokią temą? Labai pragmatiškas dalykas. Mūsų jaunieji jėzuitai, kurie grįžę, reiškia, iš studijų į praktiką, čionai, Mantas Milleris ir Lukas, reiškia, Ambraziejus, vienas dirba gimnazijoje, kitas padeda man universiteto sielovadoje, jie pagalvojo, kad visai svarbu būtų sukurti tokius filmukus, video, tokią rubriką, kur vadinasi Klausk jėzuito. Ir ateina įvairūs klausimai, mes paleido jie tą visą rubriką ir ateidavo klausimai. Ir tiesiog atėjo toks klausimas, koks yra santykis LGBT ir bažnyčios ir taip toliau. Ir tada, nu, tie mano kolegos jaunesnėje atėjo pakalbinti mane, sako, tu dirbi universitete, kaip tik tai su jaunimu ir taip toliau, ar norėtum pakalbėti šią temą. Nu, sakau, gerai, kažkiek, kiek aš esu pasidomėjęs, paskaitęs ar savo studijų metu ir taip toliau galiu kalbėti. Galiu kalbėti, nors aiškiai suvokiau, kad tema yra, nu kaip pasakyti, nepatogi. Ir nebus labai paprasta tą viską atskleisti, nes labai gali skirtingai kiekvieną suprasti. Ten bus tokių, kurie kaltins, bus tokių, kurie palaikys. Aš suprantu, kad čia nu, tema, kurią reikėtų, nu, kaip pasakyti, ir pasiruošti gerai, bet ir turėti ramybės. Aš šiek tiek sunerimau pradžioje, bet paskui kažkaip pasimeldžiau, atradau tą savo vidinę ramybę ir galvoju, jo, einam, kalbėkime ir ieškokime. Ir bandžiau kažkaip sudėlioti tos akcentus, neakcentuojant kažkokius ten, ką ten galim ar negalim, bet pirmiausia dėdamas akcentą apie tai, kad kalbėkim, girdėkim, priimkim ir nesivadovaukim stereotipais.
Ir tada, kada jau ateina žmogus, jeigu jam yra tikrai svarbi tikėjimo kelionė, net ir LGBT žmogus, jisai pats ateis kaip kiekvienas iš mūsų prie tokių klausimų nepatogių, pavyzdžiui, kas yra nuodėmė ar nenuodėmė. Bet tai čia mes negalim to evakuoti ir aš nenorėčiau pradėti iškelti, sakyti, bet čia tas ir taip turi daryti. Ne, mes turim pirmiausiai pasitikėti vieni kitu ir ieškoti ir žmogus savo ritmu turi ateiti. O tai yra tikrovė reali, yra gėris, yra blogis ir aš galiu būti dalimi ir to gėrio, bet kažkuriais aspektais galiu būti dalimi ir to blogo. Ir va čia ir prasideda mano kelionė į tiesą, ar ne? Bet aš manau, kad tas prasideda vidiniam forumui pirmiausiai. Ir iki jo ateiti reikia labai daug nuoširdumo ir atvirumo ir pasitikėjimo, o tai reiškia bendravimo. Tai toks pagrindinis mano akcentas ir buvo. O man tik tai įdomu, kokių reakcijų sulaukite po šitos rubrikos? Ar buvo labai neigiamų kažkokių, ar kaip tik labai visi teigiamai sureagavo? Kaip visada, labai mišrios reakcijos. Aš manau, jūs labai puikiai tą žinot, susidurėt net kasdien, kai kalbatės. Vieni labai džiaugiasi laisvę, atvirumu, kada kažkaip atveri temą ir sako, bravo, ačiū, kad keliate klausimą, ačiū, kad turite drąsos kalbėti, kad pateikėt kitą požiūrį. Daug pozityvų sulaukiau padrasinimų, bet taip pat sulaukiau ir negatyvių, kur sako, jūs čia iškraipote bažnyčios mokslą, arba čia reiškia kažkaip ne taip, reikia akcentuoti tą, reikia kalbėti. Ta, nu, kažkokia tokios baimės arba tokia kritika arba nu, abejojimas, ar čia aš teisingai kalbu ar ne. Nu, įvairių, labai toks platus spektras. Bet ir tų negatyvių, ir pozityvių. Aš nenoriu sureikšminti tik negatyvių. Mums taip yra, kad skaudžiau, ne, kai kerta mus negatyviai, 2-3 kokie pakritikuoja ir atrodo, kad jau labai blogai, bet nepamatai, kad 10 parašė, kad like ir labai, ar daugiau 20. Tai aš kažkaip sakyčiau įvairių reakcijų. Bet, nu, nebijau, aš taip kaip kalbu tenai, taip ir kalbu visada. Ir man atrodo, čia klausimas ir akcentai, kaip norime girdėti. Jeigu noriu negatyviai girdėti, ir girdėsiu kažką. Ieškosiu ten, ką netai pasakiau. Jeigu noriu išgirsti žinutę, kad nu, kažkaip keiskim kampą žiūros ir žiūrėkim, pradėkim dialogą iš kitos perspektyvos, ką aš ir norėjau, kaip sakant, pradėti. Nekalbėti taip, kaip yra įprasta, bet trupučiuką atsitraukti ir pažiūrėti iš kitų žiūros taškų, iš šitą klausimą, kuris yra skaudus, kuris yra dar neišdiskutuotas, kuris dar visą laiką turi labai daug emocijų savyje, bet jūs tą puikiai žinote, ne, ir visuomeniai tas pats vyksta. Tikrai, ypač yra tas veikas, kad, kaip sakėt, kai pamatai neigiamą komentarą, žymiai labiau skauda, nei dažniau lieka mintis, nei teigiami. Tai aš pratęsiu tada, nes man dar vienas klausimas kilo, tai kalbėti apie tą irgi tokį susipriešinimą dažnai tarp LGBT plus ir bažnyčios, kurį dalis žmonių mato. Tai kas dažniausiai užkliūva siejant šias temas, būtent ką žmonės labai mato tokio kaip priešingą tarp šitų bendruomenių? Aš sakyčiau, viskas kyla iš nepažinojimo, iš nežinojimo. Didžiąją dalimi aš kažkaip galvočiau, kad didelis blogis yra tai, kad mes nesusipažinę esame. Dažnai, nu, bet žiūrėkit, mūsų bendravime, nereikia net kol kas net liesti LGBT ir bažnyčios, žiūrėkit, du žmonės tiesiog, grinai asmeniškam lygmenyje, ne, ateina ir jie nepažįsta vienas kito, girdėjo kažką, kažkokiam nuogirdom vadovaujasi ir tada jie gali, reiškia, kažkokius klijuoti tas nuogirdas ant kito žmogaus ir tiesiog va taip pat ir laikyti distanciją, bet jeigu tos nukrenta sienos ir pradeda vienas kitą pažinti, suvokti, kas tai yra, kas per žmogus, kas jisai toks, ir pamatyti, kad yra daug visko, yra įvairius aspektai, yra ir pozityvus, ir negatyvus, bet nesvarbu, nu, tai mes visi tokie esam, turim dovanas, turim iššūkius, turim kažkokias gražiasias charakterio savybės, turim kažkokias, galbūt dėl kurių patys gėdinamės, ar nu, neipatingai gražias, bet tai yra visa ta visuma. Tai aš sakyčiau, kaip pasakyti, mums trūksta pažinimo, kas yra ta LGBT bendruomenė iš tikrųjų ir kas yra bažnyčia. Mes dažnai įsivaizduojam, pavyzdžiui, kas liečia bažnyčią, kad tai yra tik tai hierarchija, kunigai, viskupai ir va čia jau viskas, va čia bažnyčia. Aš sakau, nu netiesa, bažnyčia esam visi ir toj bažnyčioje yra visko.
Ta prasme, daug nuomonių, daug žmonių skirtingų. Ir bažnyčia tai nėra kunigai, bažnyčia yra ir pasauliečiai, visi pakrikštytie teoriškai, ne? Yra bažnyčios dalis. Ta prasme, ir mes esame labai su skirtingom istorijom tenai. Ir labai normalu, kad joje egzistuoja skirtingos nuomonės. Paskui, aišku, yra gairės kažkokios, kuriomis mes vadovaujamės, kaip ir kiekvienoji bendruomenė, ne kažkokios vertybės, kažkokie tie tokie atramos taškai. Mums, krikščionims, katalikams, jeigu jau taip išskirta, ne, nes daugybė yra bažnyčių, ne krikščioniškų, yra protestantai, yra ortodoksai, yra katalikai ir taip toliau. Čia dar diversite, ne, ir čia kokia specifika, kaip kiekviena bendruomenė dar savitai kūrė savo santykį. Tai sakykim, aš galiu kalbėti kaip katalikų bažnyčios kunigas, ar ne, nu katalikų bažnyčia. Mes turime ką? Mūsų pamatas yra šventasis raštas, yra tas Dievo žodis, kuriuo mes remiamės, interpretuojam, reiškia, bandom pritaikyti irgi suvokti, kas yra tie esminiai dalykai. Bet taip pat yra ir tas vadinamas bažnyčios mokymas. Ir kad tai yra labai sena institucija, kuri jau 2000 metų gyvena, suprantat, kuri turi savo istoriją, kuri turi savo vystymąsi, kaip ir žmogus, kaip ir asmenybė, ar ne? Nuo kūdikystės, nuo pačios pradžios, paskui kaip visi, kaip čia kauleliai formuojas. Ir kada mes ateinam kalbėtis su tą bendruomenę, mes neateinam kalbėtis tik su akimi, arba tik su ausimi, arba tik su nosu. Ateinam kalbėtis su visa visuma. Tai kas ta bažnyčia? Ja reikia suprasti. Kodėl nevadovaujasi tuo, kodėl formavosi vienas ar kitas mokymas, teologinis, interpretacija. Taip nėra, kad ateičiau, pavyzdžiui, aš dabar kunigas, net 21 amžiaus, imu ir išraunu visą ir pasakau, ne, reikia va taip interpretuoti. Ką mes sakom, bažnyčiai, neišeina, nes prieš tave yra maždaug 2000 metų, kaip yra interpretuojama, tai ieškom, kaip čia ką argumentuojam. Dabar LGBT bendruomenė, kas tai yra? Ar tai yra tik tai bendruomenė, kur mes ateinam į kažkokią va tokią kaip grupę? Aš priklausau LGBT bendruomenei, mes turim savo idėjas ir taip toliau. Aš matyčiau daug daugiau. Aš nenorėčiau vien tik tai per tą politinę prizmę matyti, kad tai yra socialinė grupė, kuri gina savo teises. Aš manau, gali būti daug plačiau. Žmonės, pavyzdžiui, turintis homoseksualumą klausimą ar translitiškumą ar kažką, nebūtinai jie bus teoriškai, formaliai LGBT bendruomenės nariai, bet jie palaikys. Nu, aš nežinau, yra daug tokių dalykų, kur aš pats dar net nežinau ir norėčiau sužinoti. Tai su kuo aš kalbuosi? Yra daug žmonių homoseksualių, kurie, pavyzdžiui, ką žinau, nepriklausytų galbūt arba neitų specialiai kažkokią va tokią bendruomenę, bet jie turi savo klausimą, yra laisvi tame, jie supranta, kažkaip atranda savo būdų, kaip gyventi gyvenimą. Tai va, apie ką mes kalbam? Jeigu tik idėjų lygmenį, a ne, tai tada tas mūšis būna teorinis. Tai reikia iš tų idėjų lygmenų, va ten, kur gali būti pasipriešinimai, iš nepažinimo arba ten kovos, bam, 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 pereiti prie labai konkrečių situacijų. Kas aš esu iš bažnyčios pusės, aš esu kunigas, ten ką žinau, kaip aš kalbu, aš turiu savo istoriją, ir aš, o kas tu esi, aš esu LGBT, ten ką žinau, grupelės narys, ten labai aktyvus gynėjas teisų, reiškia LGBT žmonių. Super, gal gali papasakoti savo istoriją, kodėl, kaip, kokios tavo idėjos, kokios vertybės, ir kai mes taip pradam kalbėti, mes tikrai atrasim daug daugiau sąsajų negu skirtumų. Ir matysim, kad nėra tos prieštaros, kuri polarizuojama. O polarizuojama, žinot, kodėl? Tai, kad vat, ištraukiami abstraktai kažkokie teoriniai. Ir man atrodo, vat, šitam lygmenį mes turim kovą, nes nepažįstam. Kodėl ta prieštara? Aš sakyčiau, nepažinojimas, negirdėjimas, nenoras girdėti, kartais siauras mąstymas ir matymas. Tai ne tik tai bažnyčios. Kartais jie sako, o bažnyčia viduramžiai čia nemoderni. Aš nesutinku su tokiu dalyku. Bažnyčia esame mes, 21 amžiaus žmonės. Aš tai ne viduramžiai studijavau. Baigiau universitetus visą kitą šiais laikais ir skaitęs filosofiją ir visą kitą ir šių laikų mintį. Tai nesutinku, bet aš suprantu, kad už manęs yra didžiulė tradicija, kuri yra vertinga ir turi kažką gražaus ką paduoti, jeigu norėčiau. Lygiai taip pat, ne, ką žinau, LGBT žmogus, reiškia, arba žmonės, jie turi savo istoriją, kaip formavosi ir taip toliau turi savo idėjas. Kaip jūs atėjote tenai? Ar gali būti siaurumo požiūrio ir iš LGBT bendruomenės? Aišku, kad gali. Lygiai taip pat ir LGBT bendruomenė, kaip ir bet kokio bendruomenė, kad aš noriu matyti tik tai savo ir nenoriu girdėti kažkaip kitų ir diskutuoti ir kalbėtis. Kažkaip aš apie tai labiau tikiu. Taip, iš tikrųjų, man atrodo, kad dažnai iš tų, kurie yra nusistatę prieš LGBT bendruomenę, tai dažnai vadinama LGBT plus ideologija, kad ir man atrodo, kad tas labai nužmogina tą mus, nes mes vis tiek esame kaip asmenys. Tai ir ta, pavyzdžiui, akcija, kai nudažyta buvo
panoramos perėje. Tai tenais irgi buvo ta idėja tokia, kad parodyti, jog mes esam tiesiog paprasti žmonės, ant tavo mokytojas, tavo odontologas ir taip toliau. Aš net daugiau pasakyčiau, man kaip krikščionioje, netikinčiam, kad yra Dievas ir kuris sukūrė žmogų, tai visi yra žmonės dėl to, kad Dievas juos sukūrė. Ir aš visą laiką sakau, kad pirmiausia yra Dievo vaikai, visi. Nežiūrint visos tos istorijos ir taip toliau. Tai čia man yra giliausia ir tikriausia tikrovė, kad aš noriu žiūrėti žmogų, bet man reikia mokintis, ne? Žiūrėti žmogų ir nematyti tik tai išoriškai, bet pamatyti, kad jis yra vertybė, kad jis yra tas laisvas žmogus, kad jis yra tas Dievo vaikas, jeigu aš taip krikščioniškai kalbėčiau, ne? Tai aš to mokinuosi. Bet lygiai ta pati galbūt nusistatymo kažkokia vat ausma mūsų, ne, var, reiškia, Sakalauskaitė, kur irgi išėjo su visų to klausimu, jinai savo pasidalinime sako, kad jinai kartais būdama katalikė arba sakydama, kad esu LGBT ir dalyvauju to veikloje, esu katalikė, kad ir iš pačios bendruomenės LGBT trupučiuką. Tai kaip tau čia taip išeina, tai kaip tu gali tokio šokio tokio nusistatymo. Ar ne, tai aš sakau, kad čia matyti nusistatymai yra kietumas širdies, kuris visiems gali būti būdingas. Tiek bažnyčio žmogui, tiek LGBT, tiek net iš vis kitokios. Net visi nepriklauso nei bažnyčiai, nei LGBT, bet jisai gali turėti savo nuomonę ir jinai gali būti uždara, o gali būti atvira širdis susitikti. Aš manau, čia yra klausimas giliausias. Tikrai turbūt sunkiausias dalykas būtų išdrįsti, žengti tą pirmą žingsnį kito žmogaus supratimą. Ir kaip tik atėjo laikas mums pereiti į muzikinę pertrauką antrą kartą, taigi jūs klausotės Start FM universiteto LGBT plus grupės laidos Aš ne prieš juos, bet ir mes netrukus grįšime pratęsti pokalbį. Klausote Start FM radiją ir su jumis universiteto LGBT plus grupės laida Aš ne prieš juos, bet grįžtame į paskutinę laidos dalį, kurioje šiek tiek dar pasikalbėsime apie bažnyčią ir LGBT plus. Taigi neseniai čia labai visus socialinius tinklus užplūdo kaip straipsnį tokia apie tai, kokia buvo popiežiaus nuomonė apie LGBT plus klausimą, ir ten buvo labai daug irgi prieštaringų reakcijų ir prieštaringų interpretacijų, tai būtent kokia jūsų nuomonė šitų klausimų? Nu vėl, reiškia, sunku ten išpaisyti, nes pats Vatikanas, ne, nu ką jisai pasako ar duoda kokią oficialią žinutę, tą reikia labiau sekti, o ne tai, ką paskui dienraščiai, reiškia, arba, kaip pasakyti, išima trupučiuką iš konteksto ir tokį, reiškia, abstrakcijas paleidžia. Bet čia aš sakyčiau, ką mums gali duoti universitetas, tai gebėti kritiškai mąstyti ir kritiškai skaityti. Kritiškai ne ta prasme, kad kritikuot, bet mokėti atsirinkti informaciją ir ją patikrinti. Tai teikti tikrų šaltinių viso. Čia yra labai svarbu. Ir kartais, ko pasigendam, bet toj visoj medijos plotmė, kad yra trupučiuką, nu kaip, ant ko veikia. Veikia ant skandalų arba kažkokių va, tokių va, sensacijų iškelimo ir mes nu, į emocijas nuvarom. Ir tose emocijose paskui sikonkuliuojam ir trūksta tokio kritiško, šalto, nu na, kaip čia pasakyti, tokio racionalaus kartais žvilgsnio. Tai aš tą kalbu apskritai apie medijas ir būtų labai gerai, kad čia mes būtumėm sąmoningi. Man atrodo, kad popiežius jau pat savo pačioj pradžioj pontifikato labai aiškiai davė žinutę. Ne, kai jau paklausė taip šiek tiek provokuojančiai klausimą, ne, grįžtant iš vienos kelionės, ką jūs manote apie LGBT, reiškia žmonės ar kažką, kažkaip va tokį klausimą. Ir jis labai taip ramiai pasimetė, sako, kas aš esu toks, kad aš pasmerkčiau. Ir jisai tokia davė žinutę, kad nesmerkiam, kad visi yra žmonės ir visi turi savo istoriją ir reikia žiūrėti ir girdėti. Ir bažnyčiai, pavyzdžiui, visą laiką rūpėjo. Negalim sakyti, kad ne. Mes kartais įsivaizduojam, kad ten kažkokie ten baisus smerkimai. Ne, bažnyčiai ieško. Nu, pasižiūrėkim tą patį katekizmą, kur jau ten toks nesudėliotas. Yra pasakoma, bet kas kaip galvojam pagal savo moralinę tiesą, ne ten tas, čia galim diskutuoti. Ar ne, kad kas yra nuodėmė, kas galėtų būti priimtina ar nepriimtina moraliai. Bet čia kaip žmogus ieškotų. Bet jinai toj pat uždeda akcentą ir visada uždeda akcentą. Bet žmonės LGBT, jie turi būti, negali
iškart pasmerkia bet kokią, reiškia, netoleranciją, bet kokią, reiškia, homofobišką veiksmą ar žodžius, negalima, netoleruojama. Turi būti priimti su pagarba, įsiklausimu ir delikatumu žmonės ir palydimi, nes jų yra gyvenimo istorija. Sakykime, aš manau, popiežius vienai arba kitaip kalba. Buvo šeimos sinodas, ar ne, kur buvo irgi tas klausimas keliamas, kur tėvai kalbėjo, krikščionis, katalikai, kaip yra, mes turim šeimoje mūsų, ar ne, žmonės, reiškia vaikus, kurie kelia homoseksualumą ar kažkokius kitus klausimus, nes ne tik homoseksualumą, galbūt translitiškumą ar dar, aš manau, kad daugybė, ne, tas visas jūsų pavadinimas LGBT+, ar ne, dabar LGBTI+. Reiškia, kiek jis yra, reiškia, politinė idėja, ar ne, ten ar ideologija, aš čia, kaip sakant, sociologam palieku dirbti ir filosofam ir taip toliau, ar teisininkam, bet pati mintis, kad yra daugybė situacijų žmogaus gyvenime ir kad tai yra spektras, mes turim tą girdėti, suvokti ir išgirsti pirmiausiai, prieš pradedant kažkokias teorijas. Tai aš manyčiau, kad jisai labai aiškiai kalbėjo, kad kai turi teisę į šeimą, tas filmukas pagarsės, jisai biškai buvo pakreiptas kitaip, ne, iš konteksto išimta, aš manau, jisai turėjo mintyje, kad negali tėvai savo vaikų atmesti šituose klausimuose, jis turėjo tą problemą, ar ne, ir jis buvo pasisakęs, kad mes, reiškia, krikščioniškos šeimos, ir šiaip apskritai visos šeimos, negalite atmesti žmogaus dėl jo orientacijos lytinės, jūs turite duoti jam namus, jis turi turėti šeimą, mes visi turime teisę į šeimą. Ir paskui, aišku, ta žinutė trupučiuką buvo taip pateikta, kad, reiškia, turim teisę šeimą tipo į santoką arba kažkas tokio. Bažnyčia šitoje vietoje, jinai dar keliauja, ar ne? Ir klausimas yra delikatus. Jinai pripažįsta kaip santoką, sakramentą, kaip sakramentą tik tai santoką tarp vyro ir moters, remdamasi Bibliją, ar ne? Dabar, ar civiliškai žmonės, kurie gyvena, reiškia, tos pačios lyties ar kažkaip dar, ar jie turi apsaugą? Popiežius šito vietoj pasakė, taip, valstybės turi teisinę prasme ir civilinę prasme pasirūpinti šitomis sąjungomis. Galbūt nebus klausimo, kad tai bus suvokiama katalikų bažnyčia sakramento lygmenį, nes yra tie visi teologiniai momentėliai, papildomumas lyčių, atvirumas gyvybė ir taip toliau, bet čia vat galim kalbėti ir diskutuoti, ne, šitoje vietoje, galime bandyti suvokti, kodėl bažnyčia taip sako, kaip aš jaučiuosi apie tai, kaip mano santykiai, ką aš jaučiu, kas galėtų būti svarbu ir ką turi būti atsižvelgta. Bet čia vat grinai jau toks labai techninis debatas. Bet man atrodo, kad popiežiaus nuteiškiai smerkti negalima ir ne, jokiais būdais turime priimti, turime mylėti, gerbti, palydėti. Tada kita žinutė, kad mes turim taip pat ir rūpintis visą socialinę tvarką, reiškia, kaip žmonėm gyvenantiem poroje toliau, reiškia, nu, visi tie teisiniai aspektai ir apsauga ir taip toliau ir panašiai. Bet čia yra jau civilinis procesas. Ir galiausiai, kad turi teisę į šeimą, aš net sakyčiau plačiau, ne tik į savo šeimą, kurioje tu augai, bet turi teisę į šeimą, net bendruomenę šeimą. Bažnyčia irgi yra šeima tam tikra prasme. Jūs turi teisę būti ir esate tenai. Jeigu norite, ir esate šeimos dalis. Tai aš kažkaip manau, kad yra labai pozityvų ženklų popiežiaus diskurse. Ir postumis. Tikrai, tai taigi, kaip anksčiau mes šnekėjom, kad tie visi neigiami komentarai labai stipriai iššoka, net jie yra ir pozityvių, tai kaip žmogui, ypač kai yra jau įsisavinti tas požiūris, kad va, manęs bažnyčia nepriims, kad mano seksualinė orientacija yra nuodėmė, kas nebūtinai tiesa, bet kaip tokiu atveju žmogui suderinti savo tikėjimas, supratimu, LGBT plus, kaip išdrįsti, žengti tą kaip žingsnį į bažnyčios bendruomenę, į dalyvavimą tame. Labai jautrus klausimas. Patikėkit, aš pažįstu daug žmonių irgi, ne, kurie turi tų klausimų, reiškia, savo lytinio tapatumo orientacijos ir taip. Ir čia yra labai tokia kelionė, kur yra nėra, jūs patys ir pačios geriau žinot, ne, nu, ta prasme, kad tai yra visa kelionė ieškojimo, kas yra mano vertybės, tokiai laisvėjimas, kaip aš suvokiu laisvę, ar tik tai kaip nusimetimą kažkokiu ten pančiu ir, reiškia, ir einu ten demonstruodamas, kad aš turiu, nu, tas, ne, toks militaristinis biškai, arba toks kovojantis, bet čia dar, tas, ne, paskui tu nurimsti trupučiu, kad tu sakai, kad ne, nu, viskas gali būti derinama ir ieškoma, net ir tos priešybės, kurios gali atrodyti kaip priešybės, aš turiu eiti kelionę. Aš sakyčiau, kad būkim atviri.
ir nebijokim. Aš suprantu, kad yra baimė, kad tave pasmerks, aš suprantu, kad yra didelis spaudimas, reiškia, ir visuomenėje būti kitokiu ar ne trupučiuką. Bet nieko nebus, jeigu nežengsiu aš pat žingsnio. Ir kaip pasakyti, ašgi galiu pasidomėti internete, paklausyti, pamatyti, aš galiu pabandyti ateiti pokalbį, aš netikiu, kad nors vienas kunigas galbūt atsirastų, nu ką žinau, bet nu, tai retenybė, aš sakyčiau, aš tikiuosi, kad tai yra retenybė, kuris imtų ir pradėtų plakti, reiškia, ir ten nepriimti tave su tais klausimas. Taigi aš su kiek kolegų kunigų bendrauju ir jie sako, mes nukalbam, mes priimam, visada atviri kalbėtis. Tai pirmiausiai nusimti tą baimę ir žengti tą žingsnį, kalbėti. Ir jeigu tau yra įdomus tikėjimo klausimai, jeigu nori atrasti savo santykį su Dievu, tai aš sakyčiau, pirmiausiai tu klausykis savo širdies. Taip kaip aš vaikystėje pasakojau, ne epizodą paauglystėje, yra svarbu atrasti tą vidinį savo santykį su Dievu ir tikėjimu. Ir jį paskui vis vystyti po trupučiuką. Ir aš manau, bažnyčio mes tikrai turime padėti vieni kitiem aukti tikėjime. Ir tas vat, žodis tik ėjimas, tikėjimas, kad yra kelionė. O kelionė visada yra kažkokie įvykiai, nebijot, kad bus kas manęs nesupras, bet nu, tegul nesupranta, jis gal neturi patirties. Tai kaip aš galiu padėti tam žmogui suprasti savo patirtį, kaip galiu išversti, papasakoti. Jeigu jis neturės noro priimti arba bus nusistatęs, kas jį galės pakeisti? Aš tikiuosi, kad Dievas pakeis trupučiu, kai jo širdį sumikštindamas kada nors. Bet, sakyčiau, reikia ateiti. Ir tikrai yra žmonių bendruomenės narių, kurie yra LGBT žmonės. Tikrai yra žmonių, kurie turi homoseksualumo klausimą. Ir ne tik tai pasauliečių lygmenį, aš manau, ir tarp dvasininkų galėtų būti, ir taip toliau ir panašiai, ar ne? Ir kodėl bijot, ar šia, niekada nesakė bažnyčia, kad orientacija arba mano lytinis potraukis yra nuodėmė. Bet įeiti į suvokimą teologinį ir supratimą, kas yra nuodėmė, va čia jau reikia pradėti. Ir aš nenorėčiau čia va taip va techniniais kažkokiais mėtytis, aš sakyčiau, susitikime kalbėtis. Kas, kaip mes tą suvokiam, kur mes galim aukti, ką galim pažinti. Tai aš sakyčiau, nusimeskim stereotipus ir išdrįskime ateiti. Visi išdrįskime ateiti. Ir bažnyčio žmonės išdrįskime eiti, ieškoti. Man čia kaip kunigui svarbu, ne, Kristus nėra tik tai tas, kuris, reiškia, sėdi, nes niekad nesėdėjo, jis ėjo per kaimus, per vietovę, skelbė, kalbėjo, kam patiko, kam nepatiko, mes žinom, kad Kristui biškai liūdnai baigėsi, ne? Dėl to, kad jis ėjo, kalbėjo ir neturėjo ribų. Tai mes turim turėti drąsos. Tiek ir iš LGBT žmonių bendruomenės ateiti, kalbėtis, ieškoti, gilinti, tiek ir mes, reiškia, bažnytinė bendruomenė turim drąsos ateiti, ieškoti, kalbėtis ir atverti duris vis plačiau ir plačiau. Aš manyčiau taip. Iš tikrųjų, man svarbu buvo šitą klausimą užduoti, kadangi mes vienoje iš laidų būtent uždavėme tokį patį klausimą, kaip būtų bendruomenės nariai, kai mūsų pašnekovė buvo, tai dabar labai įdomu išgirsti atsakymą į tą patį klausimą iš bažnyčios atstovo. Tai labai ačiū Jums. Ir tada, manau, pabaigai, nes jau mūsų laikas eina į pabaigą, paklausti, dar norėčiau tokio gal šiek tiek lengvesnio klausimo į ateitį, tai kaip Jūs įsivaizduojate, ar artimiausių metų galėtų bažnyčios atstovai arba kad ir Jūsų sielovados grupės atstovai pasirodyti Pride eitynėse? Va, Pride eitynių fenomenas, kaip jį pasižiūrėti? Jeigu tai mes matome tik tai kaip, reiškia, savo teisių gynimas, nes gauna labai stiprią simbolinę prasme. Aš visą laiką paklausčiau, ar jau nedalyvauja bažnyčios atstovai Pride? Aš manyčiau, kad dalyvauja, nes bažnyčia tai nėra kunigas, o bažnyčia yra visi tikintieji. Dabar aš kaip kunigas, ar mano būtų, kaip pasakyti, koks mano tikslas būtų tenai dalyvauti? Ar Jūs pakviestumėt mane ten kažkaip sielovadai padėti kažką ar pagelbėti? Aš žinau, kad Džeimsas Martinas, jisai, reiškia, turi tą visą bendruomenę ir jisai daro, reiškia, mišes prieš Pride. Reiškia, prieš išeinant į tą Pride, visi, reiškia, tikintis LGBT ateina, pasimeldžia. Tada aš suprantu, kaip kunigo funkcija. Nu, mano funkcija tai yra dvasiškai padėti. Ar Pride tikslas yra iš tikrųjų dvasinė kažkokia pagalba? Jeigu būtų tokia kažkokia tikslai, tai aš kaip kunigas privalėčiau netaiti, ar ne? Bet matyt, kad jo tikslas yra trupučiuką kitoks. Jis yra, nu, ir trupučiuką politinis ir socialinis. Išreikšti, pamatyti, kad mes esam ir kovoti už savo teises. Ar man kaip kunigui vertėtų stoti kažkokio vienos grupės? Aš sakyčiau, ne, būtų, kaip pasakyti, ne tai, kad pavojinga, bet, nu ką,
kodėl, nu, kokį simbolį tas duotų, reiškia, tu turi būti visiem atviras. O visiems tai reiškia, tada man reikėtų eiti ir į Pride, reiškia, ir į šeimos, reiškia, eitynės ir visur. Bet aš neturiu laiko. Aš manau, tą sėkmę, kurį sakė James Martinas, ateikim susitikti pokalbį. Kažkaip man atrodo, kad aš čia daug daugiau galiu nuveikti kaip kunigas, pradaužant visokius ten stereo ir pagodžiant ir pastiprinant ir atveriant kažką, kas yra džiaugsmingo iš Evangelijos. Net nežinau, aš esu tikras, kad dalyvauja, bažnyčio žmonės dalyvauja kai kurie. Pride, aš pažįstu keletą jaunuolių, kurie yra katalikai, reiškia, arba žmonės, kurie yra, ir jie jaučia pareigą savo tokią pilietinę ateiti ten išėti. Ir jie dalyvauja. Dabar, ar kunigui, kuris jau tada pasiema kažkokią, nu, turi būti atviras visiems, ar jam reikėtų išeiti, ar neišėti, aš taip pat kelčiau klausimą. Tada paklausčiau, jeigu pakviečia, kodėl pakviečia, aš labai norėčiau žinoti. Ar tik tai, kad pamaskatuot, kad kunigas padalyvavo, jeigu toks, tai tada instrumentalizuojamas asmenis, mes žaidžiam žaidimus, kaip nesinori tokių žaidimų žaisti. Bet jeigu kažkas yra tikrai poreikis kunigo tenai, dvasinis, selovadinis kažkoks, nu tai galėtumėm tada kalbėti, kaip tą įgyvendinti. Ar ne? Nu aš kažkaip va taip atsakyčiau, kad jau dalyvauja, manau, kai kurie bažnyčio žmonės, kurie yra tikintis ir mato, kad gali ten dalyvauti. Oficialiam lygmenį tada reikia labai pasvarstyti, kodėl, koks tikslas. Aš kažkaip va taip pat sakyčiau. Labai tikiuosi, kad dar ir bus daugiau progų būtent su jumis bendradarbiauti ir tokių vat, inkluzyvių renginių surengti ir pokalbį ir taip toliau. Tai labai ačiū, kad sutikote su mumis pasikalbėti ir kad dalyvavote čia. Taigi, čia buvo universiteto LGBT plus grupės laida, aš ne prieš jos, bet dėkojame, kad klausėtės. Jei norite sužinoti daugiau naujienų apie LGBT plus bendruomenę, sekite mus Instagram ir Facebook puslapiuose. Taip pat, jei norite sulaukti daugiau naujų projektų, galite mus paremti Patreon platformoje, bei iki gegužės pirmos dienos, dar liko šiek tiek laiko, galite skirti mums 1,2% gyventojų pajamų mokesčio. O dabar atsisveikiname iki kito karto. Su Dievu, labai malonu. Viso gero, labai ačiū Jums. Ačiū. Iki.